agentūroje, kaip nebūtų jokinga, lentelės stulpelių skaičius yra svarbiau negu turinys, koks yra tavo verslo plane. Jinai buvo vertinama ir vėl manau, kad tai buvo tikslinis vilkinimas dėl kažkokių va, tų susijusių sąlygų. Atsakiau į eibę beprasmių klausimų, pavyzdžiui, ką laikysi pašarų bokštę, nežinau, gal galėčiau vinis laikyti ar dar kažką, nu, tokie keisti klausimai. Bet ar jūs bandėte ieškoti pagalbos, tarkim, pačios NMA vadovybėje? Dabar yra naujas vadovas, ar bandėte... Neminėsiu vardų, nes ir jie bijo. Kaip čia pasakyti, delikačiai, ar buvo kažkokių tai užuominų, kad reikėtų susimokėti kažkam? Geras klausimas.